ką svarbiausia šiandien buvo, aišku, laimėti. Labai patenkinti esam, kad pradėjom seriją pergalingai. Polime, manau, žaidėm solidžias rungtynės, žaidėm gana kantriai. Gynyboj buvo visko, momentais buvo ir gerų epizodų, momentais tikrai nesupratom savo gynybinių taisyklių ir labai daug kas, labai daug kur rytas mus baudė. 19 atkovotų polime kamuolių aš iš viso neatsimenu. Čia turbūt Dainius geriau komandą paruošė už mane, kadangi po paskutinių rungtynių su rytu, kaip ir šnekėjau, kad liktai turim pranašumus, bet gavosi atvirkščiai, taip kad kaip ir visą laiką tikimės ilgos serijos ir tikrai reikia suprasti, kad už dviejų dienų rungtynės bus visai kitokios. Mėja, neturi ką pridėti? Ne, viskas gerai? Ok. Treneri, kaip vertinat komandos gynybą ir ypač prieš didžiai sylį, kuri atrodo išingėti iš žaidimo ir kad net po pertraukos po to ir nebepasirodė aikštėje? Sąžiningai, tai nežinau ar, kaip sakyti, nu ta gynyba, tai aišku, jisai išėjo su nuliu, tai jau čia, ką jau čia nieko nepasakysi, bet manau, galbūt jų idėjos, aišku, nenoriu lysti į jų lizdą, bet gal jų idėjos buvo remtis kitais žaidėjais, taip kad vėlgi sakau, čia yra serija ir kitose rungtynėse tikimės kitokių iššūkių ir kitokių dalykų. O kas galbūt iš žalgiriečių prisidėjo labiausiai prie tokio didžiai sylį sustabdymo? Tai aš nežinau, vis tiek žaidžia prieš jį Marius, žaidžia prieš jį kai kuriuose situacijose Tomas. Sakau, vėlgi buvo dvi situacijos, kur mes tikrai leidom įmesti per daug metimų iš pokrepšio, taip kad tiek Parahuskis, tiek Echodas truputį per daug dėliojo mums iš pokrepšio, ypač pirmoji pusėj. Vėlgi sakau, tos pirmos rungtynės jos yra specifinės, svarbiausia yra išlošti, o antras svarbiausias dalykas yra kaip mes reaguosim į tas detalės, kurias mes akcentuosim prieš antras rungtynės, nes antras rungtynės jos visai būna kitokios. Rytas greitų puolimų pelnė 7 taškus. Ar esat patenkintas, kaip pavyko stabdyti greitą vilniečių žaidimą? Gana neblogai. Vėlgi sakau, tai yra surišta su gana neblogu mūsų puolimu. Svarbiausia yra žaisti kantriai, ieškant savo opcijų. Metimų mes susikūrėm, momentais pataikėm, naidavom į priekį, kaip nepataikydavom. Mane tik tai nepatinka, kad mes paėmėm 9 atkovotus kamuolius. Taip kad čia tų šansų kaip ir buvo. Apie tos 19 varžovų kamuolių, sakėte, varžovai geriau pasiruošė. Kuom čia galėjo geriau pasiruošti? Nežinau, aš vėlgi sakau, kad žinot, yra kažkokie tai motyvaciniai dalykai, čia jau labai sunku kažką dar labiau motyvuoti negu finalai, taip kad tikrai labai daug pralaimėjom mikrodvikovų vienas prieš vieną ir aš nešneku tada, kada mes įsikeičiam atakos gale, kada jau tikrai jie turi pranašumą, sakysim, Parahovskis lieka prieš mūsų žaidėją ar prieš antrą numerį, bet buvo ir tų situacijų, kada mes paprasčiausiai netitverdavom ir kur jie mums stovi, taip kad sakau, į tą reikia kreipti dėmesį ir labai sunku mums ir bėgti į tą greitą puolimą su 19 nepaimtų kamuolių. Kokiu galbūt taktiniu žaidimo pokyčiu tikitės ryto žaidime, ar tokie sunkiai įmanomi, kai rungtynės vyksta tokiu tempu? Aš galvoju, kad vis tiek kažkokių tai taktinių dalykų yra, bet daugiau aš manau, kad nežinau, mes daugiau kreipsime į detalės, irgi čia dabar labai svarbu yra žaidėjų šviežumas ir kad jie turėtų tą energiją. Sakau, mane tas 19 atšokusių kamuolių jaudina, jie tikrai žaidžia su puikia energija jau nuo Klaipėdos serijos, kaip mes matėm, taip kad kalbant apie tą energiją, kiek tikitės pranašumo gauti iš ilgesnio atsarginių suolo ir kiek galbūt jų lyderių žaidimo laikas gali pasireikšti serijai įsibėgėjant? Sunku pasakyti. Irgi visus play-offus žaidžiam kas antrą dieną. Manau, kad jie yra įpratę irgi
Aišku, jų minutės yra kai kuriuose pozicijose gana nemažos, bet tikrai turi jie žaidėjų ir tas pats Butkevičius gali žaisti per mažiausiai dvi pozicijas, Echodas gali žaisti per dvi pozicijas, sakau, vėlgi sunku pasakyti. Mes turim koncentruotis į save ir tą bandysim daryti. Treneri, jau atsakėt į nemažai klausimų šiandien, ar atsakėt ir klausimą ir Mėjai? Mėjai turėjo plakatinį klausimą. Ne, neatsakiau, jinai tik tai paprašė manęs, bet dar mes stengsimės išpildyti jos norus, kaip visą laiką. Matai, kaip čia sunku Mėja su jais. Labas vakaras. Manau, pirmiausiai, tai jeigu tu nori laimėti prie Žalgirį, tai tu turi tikėti labai tuo, ką tu darai ir kur ką ruošiesi, tu turi tikėti pirmiausiai, kad tu gali įveikti Žalgirį. Turi pirmiausiai nuo to prasidėti. Šiandien buvo momentais tokie, kad mes netikim, nes pradžioje rungtynių padarėm be galo daug klaidų taktinių, apie kurias kalbėjom, kaip norim žaisti prie Žalgirio žaidėjus ir atidarėm metikus, ką buvom susitarę daryti ir prieš Grigonį, ir prieš Westermano situacijos, ką mes paleidom etikus, jų driverius paleidom berštis po krepšio ir provokuoti baudas, stoti baudų linijos. Ir tai paprasčiausiai labiausiai liūdina, kad pradžioj mes buvom nedrausmingi gynybai. O po to tikrai buvo gerų daug momentų, kas liečia ir gynybą, ir puolime. Tikrai ir tikiuosi, kad kitose rungtynėse žaidėjai išės pirmiausia galvose, turėdami tą nusiteikimą, kad gali įveikti. Treneri, kodėl antroji rungtynė pusė Sylį nebe įžengė į aikštę ir kaip pavyko galbūt Žalgirį išjungti į žaidimą? Jiem pavyko į agresyvių žaidimų išjungti. Versti atsikratyti kamulio, o nebūti to, kuris pelno taškus. O nežaidė todėl, kad daktaro sprendimo pasakė, kad tas dalykas, kuris jam buvo trukdė anksčiau žaisti, šiandien vėl paštrėjo. Tai paprasčiausiai toks sprendimas buvo. Ir su trauma? Ne, kojos. Taip. Kiek ta trauma gali būti rimta ir kiek įtakos gali turėti likusiai serijos dalį? Rytoj žinosim. Yra žaidėjų, yra jaunimo. Jeigu jisai negalės dydžiai, negalės žaisti, kiti turės savo šansą, kurį privalo išnaudoti maksimaliai. Pusfinalio serijoje su Neptūnu puikiai gynėtės, nuo jų snaiperių šiandien Žalgirio metikai metė gerai, kas nepavyko, čia su to nusiteikimu susiję, ar ir žaidimo planas galbūt kiek nesuveikė, ar pats Žalgiris nustebino? Į kurį klausimą sakyti dabar? Aš čia kokie beriai 5 klausimus kokios jau. Ne, aš jau kalbėjau kaip pradžioj, paprasčiausiai mes pradžioj negalim situacijose, kurie žaidžia Grigonį ar Milaknį, mes paleidom Grigonį. Westermanas yra jų geriausias metikas po Milo. Mes jį paleidžiam. Taip kad čia buvo tokios kaip klaidos individualioj gynybai, kurių, tarkim, mes su žaidėmis su Neptūnu darėme labai mažai. Buvo labai mažai. Tai buvo čia pagrindinis, o po to, kad jie metė tritaškių, tas kiekis didelis ir kai kurie žaidėjai daugiau metė, buvo susijęs su tom irgi rizikom, kurias mes privalom prisimti. Supraskit irgi, mes neprisimdami rizikų kai kuriuose situacijose, mes nelabai su Žalgiriu turim šansų laimėti. Mes kažkaip privalom juos priversti, gal nepatogiau žaisti, gal truputį, kad tose situacijose, kurie žaidžia vienam žaidėjui, kad atakuotų kitas žaidėjas. Taip kad to buvo tų daug metimų, kai kuriuose mūsų rizika pasiteisino, kai kuriuose ne. Ar ryto žaidime keitė Margirio Normanto pasirodymas aikštėje ir būtent kas lėmė tą tokią gerą atkarpą trečiajame kilne ir ko galbūt pritruko, kad prisivyti varžovus? Žinot, čia kaip yra su jaunais žaidėjais. Išėjimas vienas buvo labai geras, kitas labai blogas. Vėl, jisai Margiris duoda mums gynyboje tikrai
to intensyvumo gali stovėti prieš visus praktiškai tuos perimetro žaidėjus, bet nu, puolime yra kita situacija, o su Deiviu yra atvirkščiai. Puolime tu turi daugiau, gynyboje vėl gauni, taip kad nu, iš dviejų vieną reikia padaryti gerą. Martynas Echodas turėjo visai neblogą išėjimą pirmoj pusėj, kodėl galbūt jam minučių skaičius antroji buvo mažesnis, ko jam nepavyko padaryti? Baudos. Prisirinko greitai baudų. Pagrindinis ir buvo jo, kodėl. Gal reikėjo rizikuoti kai kurioje situacijoje, žaisti jo gal su keturiom pražangom ir žaisti, nes su juo tikrai buvo labai gerai intensyvumas ir gynyboje, ir puolime buvo tikrai labai gerai. Tačiau komanda tikrai fantastinį darbą, žaisdama prieš tokią komandą kaip Žalgiris, atakuodami taip lentą, pasimdami berods 19 kamuolių puolime, tai yra super rezultatas. Vestermanas metė 7 tritaškius, visas Žalgiris 27, matėm kelis laisvus tritaškius iš kampo, kai metė žalgiriečiai pasikeisdami, ar tai buvo ryto rizikos ir ar toks skaičius jums visai patinka, 27 tolimi išmesti metimai? Dar labiau patiktų, kad išmestų 40 ir aišku ne Vestermanas. Šį vakarą Bendžius su Butkevičium žaidė labai daug, praktiškai 35 minutės būdų. Ar kitaip dažnai žaidžiama, ar tai gali būti kažkas įtaka kažkokiam tai kitom rungtynėms? Manau, kad ne, nes tai yra sezono pabaiga. Tikrai visi yra geroj fizinėje kondicijoje dabar. Žaidžia kas antrą dieną, turi tarp rungtynių atstatomąją treniruotę tik tai. Taktiką pasižiūri su fizinio rengimo treneriu, atstatomoji treniruotė, masažai. Taip kad čia nėra, manau, yra geras ritmas žaidėjai pabaigoje sezono žaisti, kai žaidėjai dėl čempionų titulo finale. Tai emocijos viską čia yra, manau normaliai. Faktas, kad norėtųsi jau didesnės rotacijos, gal, nu, kad kažkas indėlį įdėtų didesnį daugiau, bet jau žaidžiam ilgą laiką taip. Po incidento rungtynėse su Neptūnu Galikas gavo vienerių rungtynių diskvalifikaciją, ar jūsų akimis už tą momentą bausmė buvo adekvati tam, kas vyko? Aš manau, taip, to epizodas taip, kvailas poelgis. Manau, emocijos padarė savo, svarba tų rungtynių, taip, nu, visko gali nutikti, bet nemanau, kad taip, nes tai peržiūrės tą epizodą geriau, tai čia jisai pasibaigė labai laimingai, Echodui. Labai laimingai. Ir mačiau priekaištus Neptūno atstovų dėl Echodo ir taip toliau, tai nu, gal mes netas rungtynės žiūrim. Taip, Echodas nėra tas gal švariausias žaidėjas, taip, kovoja jisai lipant tos lentos ir taip toliau, bet taip pasielgt. Ir aš manau, čia lyga, nežinau, aišku, čia ne man spręsti ir taip toliau, aš gal faktas, kad šališkas esu, ginsiu savo žaidėją, bet aš manau, kad kai yra precedentas, tai turi precedentas būti toksai, kad būtų pasiūsta labai aiški žinia. O čia dabar su galvom galim daužytis ir vienas rungtynės praleisi. Nu, tai gal kažkas sugalvos, gal aukos kokį vieną žaidėją, kad suduoti galvą, kad eliminuot kito žaidėjo komandos. Vienas rungtynės. Nėra labai. Tai nemanau, kad. Aišku, vėl, kad aš šališkas esu čia, gal man nelabai derėtų komentuoti.